Kanados doleris, savaitinis grafikas, taip įvyko grįžimas čia prie kūnų linijos pramuštos, taip, jeigu pastatysim pagal spigliukus, tai labai gražiai sugrįžo prie spigliukų linijos ir dabar atšukinėja. Na, šiandien buvo daug naujienų svarbių Kanadai ir ten centrinio banko vadovas kažką tai šnekėjo, ten nelabai gero, taip, toliau pamatysim. Nu, dabar jau uždieninės žvakės, mes matom, kad bandėm pirmą pusę dienos važiuoti viršų, bet jau tas važiavimas baigtas ir mes pavažiavom biškį į apačią. Ja? Nors iki dieninės trendinės mano trendinės nedavėjo vietos, taip, todėl likau be sandalių. Na ir nuėmiau jį prieš naujienas, bet šiaip, nu, nebūtų naujienų, tai gal ir nebūtų tokio nedaimo, tai būtų daėjęs. Bet, nu, naujienas yra naujienas, vis dar reikia koreguoti su jais savo veiksmus. Kas dabar? Dabar laukiu grįžimų prie 9.870 kažkur, tai jo, čia ir čia galima bus nusipirti, nes čia, nu, patau pagal mažesnį periodą parodysiu. Taip, ir važiuoti vėlgi iki 99.90 kažkur, tai ir ten jau bandyti parduoti. Nu. Aš keturi periodas, va šita vieta, taip, vidinė trendinė linija ir va kažkur tai čia laukiu grįžimų, 9.880, gražus, čia sustabdymai buvo, vidinė trendinė, gražus pirkimas, topas nedidelis, 3-5 punktai, profitas 100, gan neblogas sandariukas gali būti. To labiau visur doleris auga apart Kanados, tai vat, nu, dabar kodėl nepirkti, nes dabar dar nebaigtas tas judėjimas apačia, kuris per naujienas buvo korekcijos, dar neatidirbo. Nors pažiūrėsim, gal mažesnis periodas ir atidirbo, bet aš laukiu, kad pakrysim iki 9.880. Valandinis periodas, va, matot, naujienų žvakė labai graži. Super, jo, atrodo, 75 punktai, statom jos FIBA ir dabar kaip tik mes nuo 3.8 nenorim labai stipriai atšokinėti, bet, nu, teoriškai turėtume atšokti, nu, dabar jeigu daryti sandorį, tai galima palaukti prie 50, arba, vat, laukti grįžimo prie štų ketvirtuko vidinės trendinės, jo. Va. Čia buvo gražus fletai, galbūt ir verta kažkaip čia dar kitaip pastrateguoti kažkokius variantus, jo. Na, nu, irgi sutampa projekcija su mano maždaug laukiamo pirkimo vieta. Na ir M15, irgi matom, kad buvo judėjimas iki 23, atšokimas, taip, ir dabar prie 3.8 mes stojom. Dabar kažką daryti nepatarčiau, bet, nu, greičiausiai atvažiuosime apačią ir žiūrėti, jeigu pratesim FIMA, tada toliau jinai galioja. Taip, šiandien viskas, kita apžvalga, kita savaitė, antradienį, ja? Arba gal penktadienį pats užrašysiu, įdėsiu į YouTube. Ačiū už dėmesį, visą geriausią.